Sveiki, brangieji, mes ir vėl susitinkame švietimo ministerijai, kur mes tęsėme pamoką iš mūsų visos serijos pavadinimų karalystė. Šiandien aš noriu jums pateikti praeitos pamokos antrą dalį. Nu, daug kas buvo pasakyta praeitą pamoką, bet aš noriu tiesiog papildyti. Tai va, tai praeitą pamoką buvo pakankamai tokia galbūt sudėtinga. Apskritai, šitų pamokų tikslas yra išsiaiškinti tam tikras pranašystės, kurios ir dar ir šiandien aiškinamos yra. Nors, mano manimu, tos pranašystės iš Danieliaus knygos ir kitos tokios labai populiarios, mano manimu, tai jau yra istorija. Jos išsipildė, nors kai kas nenori to tikėti ir vis nori apgaubti krikščionybę tokiu paslaptingumo, tokiu uždangalu, kad kažkas tai dar paslaptingo yra, dar kažkas tai mūsų laukia, tokio ypatingo, grėsmingo, pranašystės pildosi dabar, va, pažiūrėkite, va, ką rodo per tėlį, kad viskas pildosi, kas pasakyta buvo. Ir panašiai, ir krikščionybė tapo tokių mistikų arba pranašų, tokio vat, nu, vat, mokymų arba platformą ir laikas kalbėti tiesą tokia, kokia jinai yra, ir laikas paaiškinti iš švento rašto, kad tai, kas buvo pranašauta, absoliučiai didžioji dalis išsipildė. Ir kad mes patikėtume to faktu, kad išsipildė, mums reikia pakankamai daug įrodymų. Mes negalime remtis ant vienos kitos eilutės, mes turime gražiai viską sudėlioti. Pagrindinės knygos, kuriomis remiasi šių dienų pranašai arba tie dėliotai paskutinių laikų, kaip jau minėjau ne kartą, yra Evangelijos, Mato, Luko, Morkaus, daugiausiai Mato 24 skyriuje. Pasitelkiama taip pat, žinoma, apreiškimo knyga ir be abejo Danieliaus knyga. Danieliaus. Ir kai mes matome ir Paulius, ir Jėzus, kai jis pranašavo apie tuo dar metu būsimus dalykus, aš kalbu apie Jėzus metą šioje žemėje ir apie Paulius metą šioje žemėje, jie dar pranašavo apie būsimus dalykus. Jau kai Paulius kalbėjo, tai praktiškai išsipildė jo tos pranašystės arba numatymai arba pranašyšių interpretavimai jau po visai ten kokių 3-5 metų, visai netrukus. Tai va, ir Jėzus pranašavo, ir jisai praktiškai citavo didžiąją dalį Danieliaus pranašystės. Todėl iš ten buvo paimta ir ką jis pranašavo, tai išsipildė. Kai jau buvo paklausta, kada čia bus pabaiga viso to, žydijos pabaiga, arba dar pasakyt dar griežčiau, arba kaip čia pasakyt, tos va, tautos kaip ir pabaiga, to reikšmės tos tautos pabaiga ir visa kita, į kuri buvo fragmentuota ir paimta dalis ta, kuri buvo, sakykime, paskirta rūstybės indai, ir kita dalis, jeigu pasitelkiant Zacharijo knygą, trečdalis buvo paskirta išgelbėjimų šlovės indai, kurios Jėzus vadino išrinktieji. Va, ir tos visos pranašystės, kurios buvo sakomos apie tuos paskutinius laikus, apie Jeruzalės sunaikinimą, viso to judaizmo, religijos uždarimo, kuris įvyko praktiškai 700 metais. Viskas uždarim. Visos tos pranašystės buvo skirtos žydų tautai. Pabrangiai, jeigu jūs šitą pamatysite iš tų pranašyšių, ypač Danieliaus knygoje, ten konkrečiai sakoma, aš pasakysiu, kas įvyks su tavo tauta paskutiniu laiku. Su tavo tauta paskutiniu laiku. Kodėl sako paskutiniu laiku? Kokie čia laikai? Bet paskutiniai laikai tos tautos. Paskutiniai laikai tos tautos. Tai va. Ir Jėzus taip pat, kai jisai pamokslavo evangelijose, jo auditorija buvo tik tai žydai. Jo auditorija buvo žydai ir jis kalbėjo, kas ištik šitą tautą.
Ir aš nekart jau taip minėjau, ir todėl mes šiandien nagrinėjame apie tuos vat, įvykius, nu, vat, dramatiškus įvykius, kurie dar, pasakysiu, labiau užrašyti labai dramatiškai, bet jie įvyko, nu, vat, kaip ir įvyko. Nu, aišku, žydų tautai sunaikinimas tos tautos buvo iš tiesų, Jeruzalės ta katastrofa buvo tikrai labai didelis įvykis. Jėzus vadina tai didžiuoju suspaudimu, sako, tokio nebuvo ir daugiau nebus, kur ištiko šitą tautą. Ir tokio daugiau nebus nuo tautos atsiradimo. Va, ir todėl, kai mes skaitom tos įvykius, mes turime nurimti. Mes, vat, ne žydų tautos pagal kūną, mes turime nurimti, mes neturim nieko išsigąsti. Nes tai visų pirma išsipildė, antra išsipildė žydų tautoj. Nes tos pranašystės skirto žydų tautai. Kaip ir Danielius sako, kaip ir Jėzus sako, kaip ir Paulius sako, apie tuos nepaklūstančius žydus, kurie priešinasi Evangelijai, sako, jiems artinasi galutinė rūstybė. Nu, kada tai įsipildė, tai tos lankiečiams rašo, nu, po 3-4 metų, dabar negaliu chronologiškai tiksliai pasakyti, išsipildė. Reiškia, laukia baisi rūstybė ir ateis viešpatės karaliavimas, visa galybė ateis viešpatės Jėzus karalystė. Kai bus visa šitai uždaryta, dabar Jėzus karaliaus. Tai va, tai mūsų tema yra karalystė. Ir aš pavadinau pranašautą karalystę, kaip jinai ateis ir kada jinai ateis. Kada jinai ateis ir kaip jinai ateis. Tai šiandien aš noriu pakalbėti tą vat, būtent antrą dalį. Ir praeitą kartą mes kalbėjom apie tą vaizdinį, arba sapną, viziją, regėjimą, kurį pamatė karalius Nebukadnecaras. Ir jis pamatė didelę statulą, kuri buvo padalinta į 4 dalis. Pirma viršutinė dalis yra auksas, antra dalis sidabras, trečia dalis yra varis ir tada jau yra, reiškia, kojos, tai yra geležis, kur jų, reiškia, pačios pėdos yra, ir ten matome 10 dalių, kaip yra 10, reiškia, pirštų, taip sakoma buvo, kad ten iš tas paskutinis žvėris turėjo 10 ragų, tai yra 10 karalių. 10 ragų ir 10 karalių, tai va. Ir tada keletą rašto įlūčių, kad mes atgaivintume tą vaizdinį ir tada pasikalbėkime šiandien. Prašau, čia yra Danieliaus antram skyriui, nuo 31 iki 33. Tu karalių regėjai didelę statulą. Čia tiesiog Danielius apsako, ką matė karalius. Jos spindesys buvo nepaprastas. Jis stovėjo prieš tave. Jos išvaizda buvo baisi. Statulos galva buvo iš grynų aukso, krūtinė ir rankos iš sidabrų, juosmo ir strienos iš vario. Blauzdos iš geležies, kojos, geležies ir molio. Tai va, tai toks statulos apibūdinimas. Dabar aš noriu jums parodyti, dabar aš turiu čia truputį persijungti, kad parodyčiau tą vaizdelį. Aš paėmiu čia iš interneto, truputį pats patobulinau ir štai vizualizacija. Tuo aš dingstu ir jūs matote vat, būtent tą vaizdinį. Taip, aš pats apžiūrėsiu čia iš arčiau. Taip. Mhm. Tai va. Ir aš esu dėliojau, reiškia, ir tas nu, vat, karalystės arba imperijas, čia nebuvo viena, kad vieno karaliaus laikai, čia buvo tam tikras laikotarpis, kur reiškia, nu, valdė tie imperatoriai arba karaliai. Čia buvo imperijos, kurios valdė praškai pasaulį. Pasaulis buvo tada ten apibrėžtas, nežinau, ten Europos dalimi, ten truputį užvažiavo į Aziją, ten kažkiek tai vat, ir tiek. Toks pasaulis buvo matomas ir suprantamas. Čia, aišku, Lietuvos čia kaip ir nėra ir nežinia, kur mes ten buvome ir panašiai. Tai va, tai pirma karalystė buvo Babilonas arba Babelė. Ir
jinai atvaizduojama, kaip po to parodė, ir mes dar skaitėme praeitą pamoką, kad kitam regėjime Danielius mato, kad iš jūros pakyla keturi žvėris. Keturi žvėris, dėmesio, čia apie keturias karalystės visas regėjimas. Pirma, antra, trečia ir ketvirta. Keturi žvėris, kurie pakylo iš jūros. Jūra pranašystėse simbolizuoja žmonės, minę, tautas, pasaulį. Iš pasaulio pakyla vienas žvėris, viena sistema, viena ideologija. Ir jisai buvo panašus į liūtą su erelio sparnais. Aš jau buvau įsidėjęs paveikslėlį, dabar nesugebėjau įsikelt, bet jeigu jūs pamatysite senus tos vaizdinius, aplikacijas Babilono karalystės, jūs pamatysite, kad ten būtent ir atvaizduojamas liūtas su sparnais. Liūtas su sparnais. Tai va. Ir Babilono, vat, būtent šita imperija, jinai turėjo stiprų tokį dvasinį ideologinį inspiraciją. Ir kuo galima būtų apibūdinti Babiloną? Babilonas buvo okultizmo centras. Okultizmo centras. Kol po to, to žodžiu, buvo imta vadinti praktiškai super priešišką dievui, šventam, švariam dievui, būtent priešišką ideologiją, religinę ideologiją ir panašiai. Tai va, ją to vardu Babilono arba Babelė buvo vadinama ir Jeruzalė net. Ir net Jeremijo laikais Jeremijas pranašas barė Jeruzalę, taip pat ir Samariją. Samarija barė, po to Jeruzalė sako, tu dar baisesnė už tą Samariją. Jinai ištvirkavo ir tu ištvirkavai. Ir tas, suprantama, ištvirkavo, paleistuvavo, tai reiškia dvasinį paleistuvavimą. Matot, Dievas turėjo santykį su Izraeliu. Viešpats turėjo santykį su Izraeliu kaip vyras su žmona. Ir todėl ištvirkauti gali tai tas, kuris turi tą santykį. Kas neturi santykių, tai nieks neištvirkauja. Bet, na, žodžiu, ten buvo santykis vyro ir žmonos ir neištvirkavo su kitais dievais, su demonais, su stabmeldiškom religijom. Jeruzalė ištvirkavo, todėl jinai buvo vadinama Babelė. Babelė. Ir užrašas buvo uždėtas ant jos kaktos vietoj šventumas priklauso viešpačių, kaip turėjo uždėti šventikai, buvo uždėta ištvirkimo motina. Va, čia buvo pas jau Jeremijo pranašauta. Ir tada tai mes matome, jeigu truputį persikiltume į apriškimo knygą, mes matome, kad atėjo didelis teismas tai Babeliai ir atėjo teismas būtent Jeruzalei, kurie turi būti sudeginta ugnimi. Va, ir šitoj vietoj, čia aišku, sakydamas taip, aš įnešiau, gerai, aš dar įjungsiu save, nes čia dabar daug kalbu apie ką kitą, sakydamas tai, aš įnešiau daug tokio kažkokio nesusipratimo, bent jau tarp bažnytiniai ten erdvėj ir panašiai, kurie mano pamokų klausė, nes tai didelis apraiškimas, didelė staigmena man pačiam, nes aš kažkada dariau pamoką visą apie Babelę ir toj pamokoj aš Babelę, buvau įstikinęs, kad Babelė tai yra katalikų bažnyčia, Vatikanas. Nors tai jie irgi perėmė tų visų, sakykime, išorinio simbolikos, jie perėmė būtent tos, kurie prašyta apraiškimo knygų. Gal ir veiksmas panašus į Babelę ištvirkelę ir panašiai. Tai va, tai šitą temą atidėkim ateičiai, kažkada dar padarysime pamoką, galbūt bus irgi nelengva, pavadinimu, pavyzdžiui, Vatikanas. Tai va, ten irgi mus reikia pasiaiškinti, dėl to, kad mes čia kažkaip tai sukeltume tam tikrą priešiškumą mūsų ten, sakykime, broliams, kurie yra įtikėję iš tos krikščioniškos religijos, ar jeigu taip pavadint galima, kad mes nesukeltum jokio tokio nereikalingo priešiškumo, bet mes turime žinoti faktus, nes dvasios nedingo, ideologijos nedingo, jos tik tai keičia savo formatą. Keičia formatą, įsikūnė, sakykim, taip į tam tikrus lyderius, pereina iš vienos formos į kitą, bet tos ideologijos niekur nedingo.
Ir tos ideologijos, pagal mano apibrėžimą, vadinasi žvėris. Žvėris tai yra ideologija tam tikra. Vienas žvėris, antras žvėris ir trečias. Tai va, tai Babilonas, pirma karalystė, tiesa dar per čia, per praeitą Šabat Šalomą pasakiau tokią mintį, tokį, nu, man tai apreiškimas buvo, kai aš tiesiog pamačiau, kas yra Liuciferis. Va, tiesiog skaitydamas tą pačią, va, koks čia skyrius palau buvo, Danieliaus knygos, jo, penktą skyrių skaitydamas Danieliaus knygą apie Nabukadnecaro sūnų. Nabukadnecaras, aš jau ne kartą sakiau, buvo pamokytas pačiu dievu. Jis vadino save aš dievas, aš čia karalius, čia viską padariau, pasipūtęs be galo ir jisai buvo numestas į žemę, partrenktas į žemę, gyveno su žvėrimis ir 7 metus jis patyrė tam tikrą dievo auklybą. Kol po to jam atėjo protas ir jis sako, dabar aš giriu aukščiausią dievą, nes jis duoda karalystę, kam tik tai jisai nori. Nu tai va. O jo sūnus, kaip ir žinojo apie tos reikalus, ir jisai pasididžiavo, paėmė, reiškia, šventiklos tuos indus, iš jų gėrė, balevojo ir taip niekino aukščiausią dievą. Ir tada pasirodė ranka, parašanti jo nuosprendį. Ir tą pačią naktį karalius Belšazaras, chaldėjų karalius, buvo nužudytas. Ir Darius Medas pradėjo valdyti. Tai va, ir kaip jisai buvo nužudytas, ir kas buvo pasipūtęs, ir vadino save karalių, dievų, ta prasme, visa kita, labai atitinka Izaijo aprašyme Liuciferį, kuris aukštinosi, aš esu dievas, bet sako, tu esi žmogus. Ir tada, aš sako, pasiūsiu medų karalių, kuris tave ten pribaigs. Tai va, tai mano manimu, tas Liuciferis, kurį mes galvojom, tai yra Belšazaras. Va, ir aišku, už to visos simbolikos Liuciferio visą kito mes žinome, kad tai yra nu, vis tiek velnio išpera, kaip sakyta. Ne? Tai va, gerai, tada einame čia toliau į pamoką. Matau, čia kiekvienos dalies aš labai galiu čia įsiplėsti. Vėl rodau jums tą visą schemą. Taigi, Babilono karalius ir karalystė keičia ją medų persų karalystė. Ir reiškia, Danielius buvo ir tuo metu prie medų persų karaliaus Darijaus. Tada mes matome kitą karalystę, graikų karalystę. Atsiminkėjom čia puslapyje Danieliaus pranašystės. Aš jau buvau pasižymėjęs. Dar yra ir Graikija. Vienu žodžiu. Čia yra tos studijos. Taip, 11 skyriuje yra parašyta ir apie Graikiją. Ir ką išdarinėjo tam tikri Graikijos karaliai Izraelio atžvilgių. Dievo tautos atžvilgių. Tai va. Ir po to pati įdomiausia dalis tai yra Romos imperija. Ir matote, jinai padalinta į 10 provincijų. Taigi, šitą paveikslėlį aš dabar išjungiu, jūs maždaug vizualiai įsivaizduokit arba nusifotkinkit, aš jį išjungiu. Nes man čia reikia dabar rodyti šiuo metu rašto eilutes. Vienu kartu negaliu to padaryti. Taip, aš pasiimu tekstą. Ir taip. Tada einame į antrą skyrių. Danieliaus knygos nuo 34 iki 35. Kaip jis sakau, mes pasikartojame. Taigi jis mato tą statulą ir Danielius aiškina, kas įvyks paskutiniais laikais. Po jo. Tau bežiūrinti ją, be žmogaus rankų pagalbos, atlūžęs akmuo smogė į statulos kojas. Akmuo smogė į kojas ir sutrupino jas.
kai sutrupintos kojos subirėjo geležis, molis, varis, sidabras ir auksas, viskas tapo lyg pelai klojime rudenį. Jos išnešiojo vėjas, nepalikęs jokio pėdsako. Akmuo, kuris smogė į statulą, tapo dideliu kalnu ir pripildė visą žemę. Taigi, kas tas akmuo, kuris trenkė į kojas, kas buvo Romos imperija, sutrupino, kas sutrupėjo ir tai, ir visa kita, kas sudėta. Iš viršaus viskas sugriuvo. Taip. Bei apie tų dešimts, apie tas dešimts karalysčių. Ne? Nes tais laikais, Jėzaus laikais, Roma buvo padalinta į dešimt tokių karalysčių, provincijų. Jeigu įdomu, aš paėmiau iš Wikipedijos, iš kažkur, iš internetinių resursų, tiesiog, jeigu kam įdomu, paėmiau sąrašėlį, išverčiau lietuviškai ir vat, galite nusifotkinti. Tai yra vat, dešimtų karalysčių ir tai yra tos statulos dešimt pirštų. Va. Štai, prašau. Gerai, tik tai tiek. Jeigu kam tinka, tai nusifotkinkit. O dabar aš einu čia toliau. Tai mano komentaruose parašta 10 statulos pirštų, parodo 10 Romos valdytojų, kurie buvo labai pasidalinę. Taip, labai pasidalinę. Ir po to vėl antram skyriui mes skaitome, Danieliaus antram skyrius skaitome štai ką. Tų karalių dienomis. 10 karalių dienomis, tų karalių dienomis. Čia aiškinimas tos pranašystės. Dangaus Dievas įsteigs karalystę. Reiškia, tuo laikotarpiu įsteigs karalystę, kuri niekada nebus sunaikinta, kuri netiteks jokiai kitai tautai. Jis sunaikins ir sudaužys visas karalystės ir pati pasiliks per amžius. Taigi, amžina Dievo karalystė. Mūsų pamokos yra tema pranašauta karalystė. Reiškia, čia buvo pranašauta prieš daug šimtmečių metų Danieliui, kas bus ateityje, kas įvyks, kas svarbiausia iš tos statulos, kad Dievas įsteigs savo karalystę. Kad be rankų pagalbos atlūžęs akmuo tiesiog trenks į tas kojas, viskas sugrius, visas statinys, tos imperijos viskas sugrius ir Dievas tomis dienomis įsteigs karalystė. Amžina karalystė. Taigi, klausimas, kada ta karalystė ateis, kada jinai ateis, ar jinai jau atėjo. Nu tai va, tai atsakykime iš tą klausimą, ar jinai ateis, ar jinai atėjo. Galima būtų taip pat sudėlioti pagal tam tikras interpretacijas, tam tikrų, reiškia, mokyklų, kad jinai atėjo ir dar ateis. Kiti sako, neatėjo, bet ateis. O aš sakau, atėjo ir daugiau niekas neateis. Kai Jėzus ateis, jis nepradės karalystės, jis ją uždarys. Jūs nekartą girdėjote mano šitą versiją. Jėzus, kai ateis antrą kartą, jis netidarys karalystės, ten tūkstantmetės ar kokios kitos, jis ją uždarys. Jis ją pabaigs. Nes jisai dabar nematomas karalius, kuris karaliauja. Sėdi tėvo dešiniai. Tai reiškia valdžios sostė. Dešinė yra valdžia. Jis gavo visą valdžią ir jis dabar tėvo dešiniai sėdi, kol jo priešai bus padėsti kaip po kojas po jo kojomis. Ir kai visi priešai bus pajungti jam, pirmas laiškas korintiečiams 15 skyrius, kai priešai bus jam pajungti, Jėzus pakils nuo sosto ir ateis į šią žemę. Ir bus prisikelimas, amžinybės teismas ir tada sūnus nusilenks tėvui ir perduos karalystę jam. Ta prasme, perduos jam. Negaus tą karalystę, nepradės valdyti, bet perduos ją.
Taigi karalystė nėra regima, mes nesakysime taip, kad vaina jau atėjo, tai va jos čia pradžia. Ne, karalystė yra neregima ir ne jau atėjo. Mes apie šiandien pabaigsime tą mintimį šios dienos pamoką. Jinai bus regima, jinai bus fizinė, ateis Jėzus fiziškai. Ir tai ateis užbaigtuviam. Ateis užbaigtuviam, po to bus kažkas nauja, nauja kūrinyje. Bet va tokia bus pabaiga, kuri aiškiai aprašyta pirmam laiške korintiečiams. 15 skyriui. Todėl, jeigu mes to nesuprantam, kas parašyta aiškiai, kur Paulius pradeda tą mintį, sako, atskleidžiu jums paslaptį. Neužkoduoju, nepadarau paslaptimi, kaip yra apreiškimo knygų ir kitur, simboliais uždėliota ir palyginimai sakoma. Bet kur yra atskleidžiama paslaptis? Tiesiai sakoma, kas įvyks, ko mes turime laukti. Tai va. Tai to mes laukime, tai įvyks. O dabar karalystė žemėje, kuri yra nematoma. To iš tų visų trijų versijų dar padarysime visą pamoką apie tai, sudėsime visas tas versijas. Į vieną pamoką, trys versijos, kad jinai atėjo ir dar ateis, kiti netėjo, bet ateis, o aš jau atėjo ir niekas daugiau neteis. Tai va, čia trečia versija, mano versija. Tai va, ir tada mes matom, tada užduodam klausimą, kada jinai prasidėjo, kada tai įvyko. Ir įvyko tas karalystės atėjimas arba tos karalystės įsteigimas, ką mes skaitėme šiandien. Tų karalių dienomis. Tų karalių dienomis. Dabar. Gerai, tada aš pabandysiu dar sugrįžti, man tie viena mintis, dar sugrįžti į tą vaizdelį. Ir jums pasakyti vieną interpretaciją, kuri ir dar šiais laikais. Va, aš jungiu vaizdelį. Ir, žiūrėkit, apačioj yra Romos imperija. Ir matote kojas ir pėdas. Šitam vaizdelį yra išskirta. Nes šitas vaizdelis paimtas matyti iš, pavyzdžiui, adventistų interpretacijos. Nes čia yra labai uolus šitą dalyką interpretuoti. Ir iš šitų idėjų pagauna, žinai, daug kiti tokie aiškintojai pakyla iš tų vat, pradinių tų idėjų. Kad vat, kojos, tai Romos imperija Jėzaus dienomis. O vat tie pirštai, va tie pirštai arba tos pėdos, tai yra jau mūsų laikų dalykai. Reiškia, nuo tų kojų iki pėdų yra pranašiškas toks vat, pranašiška tokia vat gap, tai čia yra tokia, tarpas toks, ne? Ta prasme, čia pasibaigė, o po to jau nežinia kada nusinešė į kitus laikus ir mes dabar laukiame ir va tie 10 pirštų, tai čia va Roma nauja, Roma atstatinėjimo, imperija ir panašiai ir panašiai. Ir tada jau čia va Europos Sąjunga čia susieta labai, nes tie 10 valstybių ten ir va taip va. Nes klausimas, kodėl taip yra. Todėl, kad tie žmonės, kurie va taip mano ir tiesiog ant tušios vietos tiesiog padaro tą iškraipimą, ant tušios vietos, ten neparašyta ir po to ten kojos atsiras kažkur kažkada, ne, nieko neparašyta. Viskas aiškiai, kojos. Ir sudėliojus tą visą paveikslą, 4 karalystės, o ne 4 tenai dar ten kažkur tai gabalas pareina tos idėjos, ne, niekur neparašyta. Tai tiesiog, va, nuo tušios vietos paimta ir padarytas va, tas va, atkarpa didžiausia per 2000 metų ir kiek. Lygiai ta pati atkarpa, beje, kaip aš minėjau, čia kurioje pamokoj, padaryta ir su paskutinė savaitė. Iš 70 savaičių paskutinė lemiamoji savaitė, per kurią bus sudaryta sandoro su daugeliu, ne vienai savaitėj, bet per vieną savaitę. Ne vienai savaitėj pateptasis sudarys, nes pagal jų nuomonę pateptasis yra antikristas. Pateptasis yra antikristas pagal jų nuomonę. Pagal mano nuomonę pateptasis yra Kristus. Jis yra Kristus pateptasis. Taip. Ir jis sudarys sandorą ne vienai savaitėj. Blogas vertimas. Per vieną savaitę. Per 7 metus. 3,5 metų tarnavimas. Ir 3,5 metų skirta įtikėjimui iš žydų tautos. Ir po to su Stepono mirtim
žydams įtikėjimas užsidaro ir per Paulių atsigrėžia į pagonis. Viskas, viskas aišku. Tai? Bet ne, jie supranta, kad čia antikristo sudarys vieną savaitę, čia bus šita vaidėja paskutinių laikų, tas suspaudimas, kurie visi laukia, vis nesulaukia. Jau kiek buvo rašyta apie tą suspaudimą, aš skaičiau kažkokias istorijas, tai nu, knygas aprašyta su tokiu tvirtumu rašė 77 metais, 5 metais, kad va tada viskas, mes gyvenom paskutiniais laikais, va dabar tuo ateis ir nieks neteina, nieks neteina. Pagal jų scenarių nieks nevyksta. Nu, ir dabar, ką jie sako, nu, nieks nevyksta. Nes tai įvykia. Tai įvykia. Bet vat, jie negali palikti savo idėjos ir tada padaro kažkas atkarpas. 700 savaičių buvo, viena savaitė nulikė. Ne, jinai savaitė, ta paskutinė 700 savaitė, jinai yra ypatinga. Per tą savaitę įvyko visi dievo tikslai, kurie buvo skirti žydų tautai. Ten tą savaitę žydų tautai skirta. Danieliaus 700 savaitė, 9 skyriui pabaiga skirta žydų tautai. Kad įvestų amžiną teisumą, amžiną sutaikinimą, nuodėmę apvalimą ir būtų pateptasis pats va švenčiausias. Ir tada jisai ištuština šventyklą. Arba neištuština šventyklą, galima ir taip, ištuština šventyklą, jis įsteigė auką, sako, iš pašalino aukų aukojimą. Taip, jis įsteigė vienintelę auką ir pašalino aukų aukojimą. Ir dėl tų tuštybių, dėl tos tuštumos, kuri yra sunaikinimas, ateis kaip vanduo, kaip potvynis. Taip, viskas. Nes ta šventykla buvo tuščia, dievo šlovė išėjo, uždanga perplėšo pusiau, dievo šlovė išėjo ir viskas. Ir pabaigti. Ne, nenorim pabaigti. Mums reikia... Mums labai reikia žydizmo, mums taip reikia, mes negalim išgyventi bijo. Mums reikia va, tų va, visų dalykų, mums reikia. Mums reikia tų va, papročių, ten švenčių, kažkokių ten, žinai, ir panašiai. Uždaryta, uždaryta, viskas, pabaigta. Jis pašalina vieną ir nustato kitą tobulą auką. Jis pašalina tas netobulas, nustato kitą tobulą auką. Bet vat matot, kad to vat nėra, suprantė, nes jie galvoja, kad ten antikristas. O toks antikristas pagal juos dar netėjo. Dar 7 metai suspaudimo nebuvo pagal juos. Nors jie buvo. Akivaizdžiai buvo, mes gal ir šiandien dar užbėgsime čia. Jiems tada, jie tada prigalvojant už šias vietos, čia tada matyt, va, čia buvo vienas dalykas, o po to atitrūko per 2000 metų. Nu, taip ir statulos vaizdinys jiems atitrūkęs. Kad va, tos kojos ir pėdos, čia kažkokie du skirtingi dalykai, bet nieko skirtingo nėra. Nieko skirtingo nėra, tų karalių dienomis Dievas įsteigs karalystę. Tai va, jie galvo, tų karalių dienomis ateis ten tūkstantmetė karalystė ir panašiai. Ne, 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 ne. Atėjo karalystė, viskas. Čia mano šiandien pamokos tema ir aš noriu jūs įtikinti tu. Ir šiandien neturim jokio pagrindo čia skaidyti, va, kaip mes įsivaizduojame. Tai va. Tai gerai. Tada einam čia į temą. Nu, dar kada paskaito. Tu karalių dienomis dangaus dievas įsteigs karalystę, kuri niekada nebus sunaikinta ir kuri neriteks jokiai kitai tautai. Ji sunaikins ir sudaužys visas karalystės ir pati pasiliks per amžius. Tų karalių dienomis Romos imperatorių, šitų valdytojų, nežinau, vienas imperatorius, bet ten daug ten susiskaldžiusi karalystė buvo. Va, tomis dienomis Dievas įsteigs. Taip. Ten dar viena įdomi mintis yra. Čia mes šokame dabar gabaliuką į 7 skyrių. Į 7 skyrių. Ir noriu paskaityti jums kai ką. Aš įdėjęs tą eilutę. Kaldėjom. O gal ir neįdėjau. Taip. Danielis pranašystė. 7 skyrių. Čia pas mane dėtų rašto įlūdžių. Taip. 7, 14. Taip.
Jo, praeitą kartą skaičiau. Aš tai pacituosiu, nes labai čia daug teksto, kad mes po to nepamestume minties. Aš čia braukiau, prie jūsų visų braukiau. Ok. Atsiprašau labai. Atsiprašau labai. Dar tik tobulėjame. Mintis yra tokia. Septintam skyriuje Danielius pranašystės. Na gerai, jeigu aš jau čia rodžiu, tai ir įjungsiu. Tai ir įjungsiu. Sakoma, kad iš to žvėries, paskutinio, ketvirto žvėries, kuris buvo labai baisus, kuris pakilo, kaip ir kiti žvėris, iš jūros, iš tautos pakilo, baisus žvėris, kad iš jo buvo išėję 10 ragų, jis turėjo 10 ragų, taip? Ir po to mažas ragas išaugo iš jų, va dabar šitą pabrėž norėčiau. Ir jis pirmų ragų buvo išrauti. Ragas turi akis panašias į žmogaus ir iš didžiai kalbančią burną. Iš didžiai kalbančią burną. Ir va šitas va dalykas yra aprašytas ir apreiškimo knygui. Iš tų 10 va karalių ir kažko išėjo vienas ypatingai. Jis labai kalbėjo įžūliai prieš Dievą. Įžūliai prieš Dievą. Ir po to sako, kad buvo teismas. Ir aš mačiau, kad už didžius žodžius, kuriuos kalbėjo ragas, žvėris buvo užmuštas. Reiškia, dėl to vieno karaliaus iš didumo ar kažkokio vat, pasipūtimo visa sistema žvėries buvo nužudyta. Visa sistema buvo nužudyta. Ideologija, sistema ir panašiai. Čia atitinka apreiškimo knyga. Dalinai bent atitinka, mes tą patį matome 13 skyriuje. Apie tą žvėrį, kuris išdidžiai kalbėjo. Ir jis buvo nužudytas. Ir jis turėjo, jo vardas buvo užkoduotas į 3 šeškės. Ir dekodavimas yra toks, imperatorius Neronas, viskas. Apie tai mes kalbėjome ir nenoriu čia daugiau pasilikti. Ir mano komentaruose čia yra ir pažymėta, čia yra Neronas. Vat ta būtent 7 skyriui, 8 eilutė. Va. Ir toliau, vat kai šitie įvykiai vyksta, Neronas, kuris buvo nužudytas 68 metais, aš apie tos metus dažnai minėsiu, nes mes turime matyti, 68 metais jisai buvo nužudytas. Jisai buvo tas nedorelis, kuris darė ženklus stebuklus, arba jo antrininkas žemė Izraelio pusėje, kitas žvėris, kuris vertė garbinti va šitą žvėrį. Taip? Bet aš apie laiką dabar kalbu. 68 metai. Ir skaitome čia, vat va šitą frazę. Ir ją aš noriu šiandien vat taip ir pabaigti. Nakties regėjime aš mačiau tarsi žmogaus sūnų, ateinantį dangaus debesimis. Jis buvo privestas prie amžinojo. Žiūrėkit, čia teismas, čia tam pačiam skyriu porą eilučių tik praleidžiu, po to teismo matome šitą vat veiksmą. Nakties regėjime aš mačiau tarsi žmogaus sūnų, ateinantį dangaus debesimis. Apie tą laiką. Jis buvo privestas prie amžinų. Jam buvo ta valdžia, šlovė ir karalystė, kad visų kalbų tautos ir giminės jam tarnautų. Jo valdžia amžina valdžia, kuri nesibaigs ir jo karalystė nesunaikinama. Ir tada mes paimkime šitą frazę, tarsi ateinantį dangaus debesimis. Šitą frazę yra ne kartą pavartota Biblijoje. Ir visur, kur sako viešpats ant debesies, pavyzdžiui, ateina daryti teismo Egiptui. Sako, jis ant debesies ateina, viskas lydus, jų širdis dreba, nes viešpats ateina ant debesies. Ir ten aprašyta jau tikrai įvykę ten įvykį. Taip?
bet mes nematėme, kad ten būtų kažkaip ant debesies aprašyta. Bet čia tiesiog yra tokia iliustracija Dievo teismui, jis ateina ant debesies su savo rūstybe. Tai va, paimkime šitą frazę. Tada, ką aš jau pasirašęs šiandien. Nu ir dabar šokime į Evangelijas. Šokime į Evangelijas ir čia mes pamatysime va štai ką. Va tą paskutinį laikų. Aš dabar skaitysiu iš Luko Evangelijos, nematau. Taip glaušiau ir paprašiau viską prašo tos įvykius, kurie įvyko, pranašauti įvykiai, įvyko iki Jeruzalės sunaikinimo. Jėzus sako, tai ištiks šitą laimę, ištiks šitą tautą ir panašiai, sunaikinimas įvyks galingas. Sako, kada tai įvyks ir kokie ženklai, kai tai pradės pildytis. Na ir va, jisai sako, ten daug ženklų, aš dabar visko neskaitysiu. Paimkime nuo šitos, pavyzdžiui. Čia bus pagal Luką 21 skyrius, 20 ir toliau. Kai pamatysite Jeruzalės supamą kariuomenės, žinokite, jog prisertino jos sunaikinimus. Kai pamatysite Jeruzalės supamą kariuomenės, žinome, kad tai įvyko, žinokite, kad tai yra sunaikinimas. Nu va, sunaikinimas. Apie jokius ateities dalykus, va tos, kur mes dar turim laukti, neparašyta. Viskas, konkrečiai apie Jeruzalę. Tada dar pabrėžiama, kad čia tikrai apie ją kalbama. Apie tą laikotarpį, apie tą teritoriją, beje. Tada, kas bus judėjo, tie bėga į kalnus. Kas mieste ten išeina iš jo, kas apylinkėse ten nesugrįžta. Mes suprantam, kad čia sakoma konkrečiai mokiniams, gyviems mokiniams, kurie, kai kurie iš jų dar pamatys tai, nes po Jėzaus žodžio praėjo maždaug 3-5 metai. Jie dar pamatys, kai kurie pamatys tos įvykius. Konkrečiai kalba žydų tautai, ne jokiems kitiems tenai iš kitų tautų. Žydų tautai konkrečiai atsako į klausimą, Jėzus atsako į klausimą, kada bus sunaikinta Jeruzalė šventikla ir visa kita, ir kokie ženklai. Nu va, jis ir sako, kai pamatysite kariuomenės supamą, tai prisertino jo sunaikinimas. Tada kas bus judėjo, nu, tai toliau, ne. Taip. Nes tai bausmės dienos. Tai bausmės dienos, mato, čia bausmės dienos. Dievas baudžia Jeruzalę. Nu, ar teisingai suprantu? Ar mes suprantam lietuvių? Dievas baudžia Jeruzalę ir dalį žydų tautos. Beje, per tą bausmę, per tą didįjį suspaudimą, kuris vyko 3,5 metų arba 42 mėnesius, jie ir jį buvo pranašauti. Palaimingas, kas išstovės tos 3,5 metų. Jis baudžia Jeruzalę, kuri, kaip minėjau, pavadinta Babelė, jinai ištvirkavo su kitais karaliais, ta Babelė sėdėjo ant 7 kalvų, ant žvėries, reiškia, paleistuvė ant žvėries, Jeruzalė paleistuvė visiškai pasitinkyti Roma, sako, mes neturim kito karalius, tik ciesorių. Va, ir tada jis atduoda instrukcijas. Kas bus judėti, bėga į kalnus, kas mieste ten neišeina iš jo, kas apylinkėse ten negrįžta. Nes tai bus bausmės dienos, kad išsipildytų visa, kas parašyta. O kas išsipildyta parašyta, čia yra 100% Danieliaus knygoje, kai jau ten paskutiniam berods skyriui Danielius klausė, kada bus visų šitų baisių dalykų vat, pabaiga, kada tai pasibaigs. Kada tai pasibaigs. Jam atsako, kai bus šventos tautos galia sunaikinta, tada bus pabaiga. Šventos tautos galios sunaikinimas turi įvykti. Ir tai įvyko. Šventos tautos galios sunaikinimas. Ir tai va, tai skaitome toliau tada. Vargas nešioms ir žindančioms tomis dienomis, nes baisi nelaimė ir rūstybė ištiks šitą tautą. Va čia viskas apie tą baisų suspaudimą, kurio laukia,
Kodėl jie sako, tas spaudimas turi ten viso pasaulio, čia didysis spaudimas visus palies, bažnyčia tai nepatirs, nes jinai bus paimta, kiti nepaimta, kiti kentės ir panašiai. Kam tai perkeliama? Tai atviras darkimas Dievo žodžių. Kai aiškiai pasakyta, kad čia kalbama tik apie žydų tautą. Kodėl jūs prikabinat mūsų, vat, lietuvius, kitus vat, prikabinat prie šitos nelaimės? Jinai jau išsipildė. Nes prašyta, šitai tautai. Šitai tautai apibrėžta laikas iki sunaikinimo totalaus Jeruzalės ir šventyklos. Apibrėžtas vietovė, sako, išsigelbėti jums reikia bėgti iš Judėjos. Nes Judėjo yra Jeruzalė, tai? Baisinė laimė ir rūstybė ištiks šitą tautą. Žmonės kris nuo kalavijo ašmenų ir bus išvaryti nelaisvėn į visas tautas. O Jeruzalė mindžios pagonis, kol baigsis pagonių laikai. Tie pagonių laikai, nežinau, aš dariau pamoką ar nedariau, bet tikrai buvau pasiruošęs, pagonių laikai yra 3,5 metų. Pagonius trips Jeruzalė. Bus apsupti Jeruzalė. Tai va, kol baigsis pagonių laikai. Bus ženklų saulėje, mėnulėje ir žvaigždėse. Ir žemės jie blaškysis sielvartos legiamos tautos, tiesiog giminės, jūrai baisiai šniokščiant. Išėlstant. Čia irgi kažkada aš net iki smulkmenų net buvau papasakojus apie tos įvykius, kurie, nu, kur niekur kitur neprašyti, kaip tik tai istoriniuose veikaluose. Kas ten vyko aplinkui ir panašiai, koks suspaudimas, koks pasimetimas, koks chaosas vyko, kiek žudinių pačiam mieste vyko, Jeruzalėj. Galiu tai pridurti, kad buvo Jonas Levis toks pakilęs ir turėjo su savim tų zelotų vadinamų, tai yra oliųjų, kurie pakėlė visą šitą sukilimą. Beje, sukilimas verčiamas apostasija, o pas mus įdėta atkritimas. Sako, turi būti atkritimas, iš tiesų turi būti sukilimas. Zelotai buvo, tada iš įdumėjos ten parėjo įdumėtai, vienu žodžiu, į ten jie susijungė, tarpusavio nesutarė, žudė žydą, tauta prieš tautą. Jo, sukylė, vidu skerdė, pjovė, daužė, žudė, kokie zelotai užėmė šventyklą, išvarė šventikus, tas jau lyderis sėdosi į sostą, aš esu dievas, aš darysiu stebuklus, ir darė stebuklus, ir apgavo daug ką, net tai rašo, net ir paprastas istorikas Jozapas Flavijus, kad ten vyko tiek pranašų ir mesijų pasirodė tuo metu. Nes matot, žydai laukia mesijų ne taip, kaip mes laukiam, ateitų išgelbėtų pasaulį. Jų mesijas turi ateiti ir išvaduoti Jeruzalę nuo priešų. Kaip simita, ona ten sako, mes meldžiamės dieną ir naktį, laukiame Jeruzalės atpirkimo nuo mūsų priešų. Visi laukia būtent to politinio lyderio, patepto, kuris ateis, sakys, aš Dievo siūstas, kad Jeruzalė būtų išvaduota. Ir tokie atėjo ir skelbės, ir Jėzus sakė, va, paskutinio to laiko prieš pat sunaikinimą, prieš pat suspaudimą atsiras pseudo Kristus, arba pas mus vadinami antikristai. Antikristus, sėsi jūs, aš dabar išgelbėsiu jūs, aš mesijas. Aš kai iš kur žinau, mesgi čia neparašyta. Nu, taigi, jis nesakė, kad koks vardas bus. O po to sunaikinimo mes matome tik tai istorinius kažkokius raštus, bet ne šventam rašte yra. Tai va. Ir stebuklai net neprašyti, nes mes nematėme jų. Tik tai buvo pranašauta, tikėkime Jėzų žodžiu. Tai va, aš nusakau tą visą, reiškia, visą tą aplinką. Žiūrėjau, pamokau, sitėsi šiandien. Nu nieko. Taip, kur mes čia pabaigėm. Žmonės sustings iš baimės, laukdami to, kas turės ištikti pasaulį. Nes dangaus galybės bus sudrebintos. Dangaus galybės bus sudrebintos. Reiškia, galybė visa Izraelio kris. Saulė pat užtems, mėnulis ant šviesos, žvaigždės kris iš dangaus. Čia yra simbolika griūties, autoriteto ir panašiai ir panašiai. Va čia bus sunaikinta Izraelio tautos galybė, šventos tautos galybė bus sunaikinama. Anuliuojama. Tada jie išvys žmogaus sūnų, ateinantį debesyje su jėga ir didžia šlove. Jie išvys, arba išvys ženklą žmogaus sūnaus. Va tas išvys žmogaus sūnų.
Net dėl to, kad jie fiziškai jį pamatė, jis nebuvo fiziškai atėjęs. Bet jie pamatė tą aplankymą, va su šita simbolika, jis atėjo sunaikinti kažką, nubausti. Jis atėjo nubausti. Kad po to jau įsitvirtintų jo karalystė be jokios konkurencijos, visiškai Kristaus karalystė įsitvirtintų žemė. Bet čia buvo tas veiksmas. Jis sako, yra kai kurie čia, kurie nemirs, bet pamatys žmogaus sūnų ateinantį savo karalystį. Ir vis ta frazė kartojama, kuri paimta tiesiog, bet ta frazė paimta bet iš tos knygos, Danieliaus knygos, 7 skyriaus, kad sako, ir tada mačiau žmogaus sūnų ateinantį dangaus debesise, jam duota valdžia, šlovė ir karalystė. Tai va. Ir dar pabaikime šitą paskutinių laikų susietą su ateimu, su karalystės įtvirtinimu šioje žemėje. Nu, dar vieną eilutę, pakeskite dar truputį, uždėlsiu šiandien. Tai va, sakoma toliau, Luko 21:28-31. Kai tai prasidės, atsitieskite ir pakelkite galvas, nes artėja jūsų atpirkimas. Ir jis jiems pasakė palyginimą, stebėkite figmedį bei kitus medžius. Va, šitą va frazę, stebėkite figmedį ir kitus medžius. Šių dienų interpretatoriai paskutinių dienų sako, stebėkite Izraelį. Čia yra laikrodis, čia yra ženklas, kas ten vyksta ten, mes galime spręsti, kad Jėzaus ateimas visai arti, kad paskutinių laikų visas scenarijus mūsų nupieštas, tuoj pradės pildytis. Ir visi ten stebi, bet kodėl mes turime stebėti Izraelį? Taigi pasakė, stebėkite figmedį. O čia tas figmedis ir Izraelis. Čia ir kitus medžius, ne tik tai figmedį. Obelį. Gerai, čia mūsų laikais. Ir kodėl jisai sako žydams stebėti žydus? Čia kreipinys į žydus. Sako, stebėkite. Jis pirmus mokinius kreip, į pirmus mokinius kreipis. Kitų neturėjo, tik tai žydus. Broliai, stebėkite. Sako, jis tiesiog palyginimą pateikė. Važiūrėkite. Čia mes turime augaliuką, dar neįsiskleidę, bet mes žinome, kad jau artėjęs įskleidimas. Kaip pirkome, čia nebuvo šitų tokių didelių pumpurų, jas matot. Ne? O už manęs jau įsiskleidė. Mes žinome, va, nu, kad tikrai įsiskleidė, sako, stebėkite į ženklus, kada viskas tai įvyks. Jis tą prasme pritaikė šitą palyginimą. Stebėti medį, tai reiškia, stebėkite ženklus, kurie vyksta. Žinokit, tuoj ateis tų įvykių pabaiga ir bus taip staigiai, kai žaibas tvistelė nuo vienos pusės kitos, taip šitie įvykiai staigiai įvyks. Tik pamato ženklus, pasakysiu paprastai, čiuoškite, bėgite iš Jeruzalės, nes atėjo jos sunaikinimo metas. Tai va. Va, kai jie ima sprogti, jūs patys matote ir žinote, kad vasara jau arti. Taip pat pamatė visą tai vykstat, žinokite, kad arti yra Dievo karalystė. Kitoje vietoje, kad dėl karalystė atėjo su didelė jėga ir šlove. Jau arti. Visiškas išsipildymas karalystės šioje žemėje. Taigi, mano interpretacija viena vienintelė ir mano manimu 100%, mes jau esame jo karalystėje. Mes perkelti į mylimos nos karalystę, karalystė ne kalboje, bet jėgoje. Karalystė yra nevalgis ir gėrimas, bet teisumas, ramybė ir džiaugsmas šventojo dvasio, reiškia, ten yra jo valdymas, jis valdomus. Karalystė nėra matoma, va čia karalystės kažkokie žmonės važino. Jinai yra nematoma ir karalystė, pats žodis, pirmoji pamokoje mes mokėmės, yra valdymas. Aš esu pavaldus jam. Visų pirma, ieškokite jo karalystės ir jo teisumą, visą bus išpildyta. Jėzus pamokslavimas buvo, atgailaukite ir tikėkite evangeliją. Jisai skelbė karalystės evangeliją. Jinai prisiartino. Visi jo pamokslai buvo. Ir jo nukryštojo pamokslai apie artėjančią karalystę, kuri čia pat atsivers. Ne po 2000 metų, va čia pat atsivers. Jėzus teikia daugiausia palyginimų apie karalystę. Su kuo palyginsiu karalystę? Į ką jinai panaši? Ir panašiai. Jisai pristatinėjo žydų tautai ateisiančią ir pranašautą karalystę, kurią išsakė pranašas Danielius, kuriam buvo parodyta, kad tų karalių dienomis, va, prie 10 karalių arba prie Romos imperijos dienomis ateis karalystė. Dievas įsteigs karalystę. Tad visi galvo, kur gimė žydų karalius atėjo, ja? Jisai gimė. Ir karalystė šiandien yra žemėje.
Ir jinai pasibaigs, kai ateis fiziškai regimai mūsų gelbėtos Jėzus Kristus. Jinai bus pabaigta. Nepradėta, bet pabaigta. Ir tada Jėzus atiduos tą karalystę įvykdęs užduotį, pajungęs savo viską, kas turi būti pajungta, atiduos Dievų Tėvui. Tai va, tokia yra pabaiga šios pamokos. Ačiū už dėmesį, atsiprašau už ilgą pamoką ir pasimatysime kitais kartais. Sudėjau.